Sveikos merginos, šį kartą vėl grįžtu pas jūs su naujomis aprangos detalėmis iš parduotuvių Romy ir Shein. Kaip tikriausiai pastebėjote, su šiomis kompanijomis aš bendradarbiauju jau kuris laikas ir besiruošant filmuoti šį filmuką man pasidarė smalsu. Ar jums teko apsipirkinėti šiose parduotuvėse? Kokia gi buvo jūsų patirtis? Ar jums džiugino tai, ką gavote, o galbūt tai buvo nusivylimas. Ir šis mano smalsumas yra pagrįstas tuom, kad iš tikrųjų iš kompanijos atstovo aš gaunu elektroninius laiškus su informacija apie artėjančias akcijas, pavyzdžiui, išpardavimus arba nemokamos siuntimo dienas. Tad jeigu jūs apsipirkinėjate šiose parduotuvėse, jums jos patinka, prašau būtinai apie tai parašykite man komentarus ir aš pasistengsiu nuo šiol aktualią informaciją dalintis ir su jumis. Nuo po tokios informatyvios pradžios jau galime pereiti prie tų aprangos detalių, kurias aš išsirinkau šį kartą vasaros pradžiai. Ir be abejo turiu pradėti nuo štai šių marškinėlių, kuriuos vilkiu dabar, esu be galo juos įsimylėjusi. Apsivilkusi juos jaučiuosi solidžiai, tačiau tuo pačiu ir vasariškai gaiviai. Patį rūbą be abejo puošia jo detalės ir būtent šių marškinėlių man labiausiai patiko štai šitie petukai, apykaklė ir medžiagos marginimo raštas. Ką svarbu žinoti renkantis marškinėlius vasarai, tai tai, kad jie gaminami iš labai plonytės medžiagos, kuri tikrai labai dažnai būna permatoma. Tai kągi daryti, jeigu nesinori, kad labai jau viskas matytųsi ar ne, tačiau nesinori ir pirkti storesnio audinio marškinėlių. Mano patarimas jums, rinkitės marškinėlius, kurie turėtų kuo įvairesnį, galima netgi spalvotesnį raštą, nes kuo raštas bus didesnis ir jame bus daugiau spalvų, tuo mažiau jisai persimatys. Be abejo, šiam tikslui dar reiktų rinktis ir kūno spalvos apatinį trikotažą. Na, o tai, kaip matote mane vilkinčios marškinėlius, leidžia man jaustis gražiausiai. Na, o jeigu nors truputį domitės madą, tikrai žinote, kad čia vasara be galo madingi apnuoginti pečiai. Man pačiai asmeniškai, kad ir kaip gražu tik bebūtų, tačiau visiškai atvirais pečiais aš jaučiuosi nejaukiai vaikščiodama, nes vis man baisu, kad kažkur kažkas nuslys. Tad kaip puikų kompromisą jaučiuosi radusi štai šią palaidinę, kuri turi štai tokias siaurutes, dvi plonytės petnešėlės ir tuos jau nukritusius, nuleistus petukus, kurie yra tokie kaip ir neriniuoti. O pačią palaidinę aš vertinčiau kaip labai patogią, moteriška, lengvai priderinama tiek prie šortukų, tiek prie kelnių. Na tai puikus, madingas rūbas laisvalaikiui. Na, o ši palaidinė man sukėlė tikrą galvos skausmą, nes tik atsidariusi puslapį, aš iš karto pamačiau ir galvoju, vau, noriu, super, gražu. Ir tik mintyse sukasi tokia mintis, kad Inga, tau tikrai jos reikia, tu ją tikrai nešiosi, gal čia per daug tau. Bet iš tikrųjų, šiandien labai džiaugiuosi, kad aš šią palaidinę pasiėmiau. Nes jeigu ta mėlyna palaidinė yra į tokią moterišką, kuklią pusę, tai ši palaidinė į visiškai priešingą. Ir taip yra tikrai ne dėl šito užrašo, o dėl štai šios nugaros. Jeigu sekate mane Instagrame, turėjote matyti, kad aš jau buvau su šia palaidinė išėjęs į miestą, pasivaikščioti ir tikrai jaučiausi gražiai, patogiai, dėl nieko nerimavau. Ir nežinau, ką galvoja aplinkiniai, tiesiog nesigilinau tai. Aš jaučiausi tikrai labai gerai. Vėlgi mano nedidelis patarimas merginoms, kurios mėgsta, turi ar nešioja ar planuoja įsigyti štai tokio pobūdžio palaidinės. Šiuo metu aš esu su priklijuojama liemenėle, kurioje nugaroje čia šonas jau visiškai nieko nėra. Taip pat dar galima įsigyti liemenėlę, kuri turi visas petnešėlės ir čia per nugarėlę eina toksai kaip ir permatomas visiškai skaidrus dirželis. Be abejo, atmetama galimybė yra nešioti ir su įprasto apatiniu trikotažu. Taip pat turiu idėją merginoms, kuriams patinka štai tokio tipo palaidinės, tačiau neišdrįstu išeiti gatvę vien tik tai su liemenėle. Mano pasiūlymas jums būtų po apačią ant kūno apsivilkti paprastą baltą palaidinę su plonytėm petnešėlėm. Tai jums leis džiaugtis dekoruota nugara štai šiomis gražiomis grandinėlėmis, tačiau per daug neapnuotins kūną. Na ir paskutinis rūbas be abejo turėjo būti suknelė. Ir šią suknelę išsirinkau dėl jos laisvo, moteriško, kiek santūraus ir klasikinio stiliaus. Taip pat ši suknelė, manau, yra puiki atostogoms prie jūros. Ta kiek jūreivišką motyvą duoda iš virvučių padarytos petnešėlės ir dirželis.
Taip pat šioje suknelėje yra praktiškas, pakankamai didelės kišenės, skeltukas, kuris duoda truputėlį daugiau moteriškumo. Kaip ir visi vasaros rūbai, ši suknelė leidžia jaustis patogiai, gaiviai ir vasariškai. Taigi štai kokiamis naujienomis pasipildė mano spinta prieš vasarą ir pabaigai prieš atsisveikindama noriu priminti, kad aš tikrai komentaruose lauksiu jūsų atsiliepimo apie Romą ir Shein parduotuvės. Ar pirkot, ar patiko, kaip sekėsi. O šiam kartui tiek, ačiū, kad esate kartu ir iki.